Every spring, the Nemunas Delta floods. For 2 months, the largest Lithuanian river increases its flow by a factor of 12. The river steps out of its banks, spilling to the coastal lowlands for as far as the eye can see. The Nemunas Delta is the most important stopover site for migrating birds in Lithuania. The flooded Shisha meadows are teeming with geese, swans, ducks, and other birds returning to their breeding sites. But this is not a wilderness. It is, and has always been, a farming area. Martynas Kraulaidis is one of the locals who makes his living by farming and raising livestock. Esu ūkininkas iš pagrindinio. Aš jau atsikėliau senais laikais prie vienos dar santvarkos, kai buvo gerbūvio ieškoma, sakykime, čia pasistačiau namą ir dirbau tais laikais statybininku. Paskui jau ūkininkavimai atsirado, žemė atstatymai, grąžinimai, kas ūkininkų ūkius kūrė. Na ir tai pradėjome plėstis po truputį. What might look like a big-scale natural disaster, in fact, creates the landscape, the unique ecosystem of Shisha, and defines the type of farming prevalent in this area. Principe visai gyvulininkystė buvo plečiama, nes tos mūsų pievos užliejimas čia tokia ir yra. Nauda iš jų, kad labai gerai gyvulininkystėje plėtoti yra gero, gero, negero, yra pašaro, sakysim, tokio jau iš gamtos pareinančio, kurio nereikia tręšti, nereikia naudoti chemijos, trąšų, viskas per potvynius natūraliai pasitręšia. Neseniai buvo pirmą kartą pas mus atvykusi sūnaus draugė, tai su keturračiu nuvažiavo iki potvynio ir grįžo. Sakom, kur tai buvo ilgai? Sako, buvau prie didelio ežero. Na tai va, tai aš irgi pamačiau didelį ežerą. In May, the rivers of the delta return to their normal course, but the floodwaters stay on its bordering meadows. Surrounded by embankments, the Shisha area resembles a huge bowl, unable to drain itself by natural means. The only way to get rid of the water is through pumping. Tik tas vienas kelys užliejimas dar vienoje vietoje ir toks įspūdis, kad ką galima čia daryti, kad ir vasarą, bet yra tam tikros technologijos, technika, kuri tas visas pievas dalinai pagelbs nusausinti pavasarį. Ir čia jau daug priklauso ir nuo vyriausybės požiūris, politikų. Na, jie visą laiką traktuoja, kad tai dažniausiai yra pinigų stoka ar nelaiku susitvarko. Ir paskui yra šiek tiek problemų. O laiku gyvulių neišvežus į laukus, automatiškai gaunasi ir nuostoliai, ir laiko trumpumas laikymo. Prailgėja laikymas tvartuose, bet mums ganiava labai sutrumpėja. What constitutes a problem for the farmers is a blessing for nature. The particular natural conditions of Shisha account for the fact that the dominant type of grass in a great part of the area is sedge. And sedge meadows are the natural habitat for a small, unobtrusive bird with a simple and soft song. But it is not the song that makes the bird special. Over the last century, the population of the aquatic warbler has declined by 95%, and today it is one of the rarest birds in Europe. In fact,
There are 20 times more African elephants in the world than there are aquatic warblers. 1998 metais pakvietė dalyvauti tarptautinėje melinių nendrinukių grupės veikloje susirinkime, kuris vyko tuo metu Vokietijoje. Ir nuo to laiko praktiškai įsivėliau į tą veiklą, įsitraukiau į tą veiklą ir iki šio laiko tęsim tyrimus ir visa kita, kas susiję su jų tyrimais ir apsauga. Patraukė gal labiausiai, kad jis yra vis tiek retas, jo bet kur nepamatysi. Man tas paukštis patampa kaip tokiu numylėtiniu. Žydrūnas Priekša is an ornithologist and a key member of an EU-funded conservation initiative set up to protect the aquatic warbler from extinction. Today, he is going to the Nemunas Delta for a public meeting organized by the project team. Meliniai nendrinukiai dabar tiktai 4 jau pasaulio šalyse, tai yra Lietuvoje, Lenkijoje, Baltarusijoje ir Ukrainoje. Į Lietuvą meliniais nendrinukiais grįžta gegužės pradžioj. Jeigu pievos būna dar tuo laiku užlietos, tai laikosi kažkur nendrynuose daugiausiai. Po to, kai nuo pievų Nemuno deltoje nuslūksta vanduo, jos sugrįžta į viksvinės užliejamas pievas, sezoniškai užliejamas, aliuvinės taip vadinamas, ir ten laikosi visą perėjimo sezoną. In 1992, 400 singing males were recorded in Lithuania. Since then, the numbers have been declining at an alarming rate. In the year 2000, there were approximately 200 breeding individuals. In 2013, there were only 50. Mes matome, kad iš tikrųjų yra daug įvairių, sakykim taip, interesų. Vieni yra ūkininkai, jiems rūpi ūkis, jiems rūpi karvės. Saving the aquatic warbler from extinction is a matter of extreme urgency. The Nemunas Delta is just one of 4 aquatic warbler breeding sites in Lithuania, and the only one which is used for intensive farming. Unfortunately for the birds, their survival interests clash with the interests of the farmers. Pagrindinė problema viena, mes susidūrėme Nemuno deltoje, kad iš tikrųjų pastebimas netgi ir peri arba pradeda perėti ir gieda patinėliai ir paukščiai atskridę. Tačiau praktiškai visos pievos buvo labai anksti nušienaujamos jau birželio pradžioj ir perėjimo sėkmingumas, galima sakyti, buvo 0. Tiesiog vien tik dėl to, kad dėl netinkamų ūkininkavimų, per daug intensyvaus. Environmental activists are struggling to convince the farmers to postpone the first mowing until early July. This is the time when the young birds have fledged and are no longer threatened by the heavy machinery. The farmers claim that the grass mown that late is of low quality and unsuitable for forage. So they mow the grass in mid-June, and most of the birds don't survive their first year. One of the solutions proposed by the environmental activists is a subsidy for the farmers to compensate for the losses they suffered because of the postponement of the first mowing. Yra visokių nuomonių, yra ir už, yra ir prieš, sakysim, mums jau turint gyvulius, su gyvuliais užsimant pašarai, irgi yra šiek tiek aukščiau to visko būtų, o įvertinti, kiek tas galėtų padengti, kad aš galėčiau pašarus vėl nusipirkti iš kitur. Čia jau reikia šiek tiek ekonomiką skaičiuoti, sudėti ir gal ir būtų rastas tas kompromisas. Early mowing is bad for the aquatic warbler, and so is grazing. Grazing changes the structure of the vegetation, and the birds can only survive in sedge meadows. Mano ūkis melžamų karvių yra pagrinde, yra apie 25 dabar ir plus dar prieauglio yra, prieauglis yra irgi telyčios bandos pakeitimui,
Tai iš viso kažkur tai iki 40 gyvulių susidaro ir plotai yra per visą polderį iki pat Rusnės išeina, yra nuo 3 iki 8 hektarų dydžio plotai, pagrindė šienaujami tie plotai yra, bet ten mes neganam. Kas yra toliau, visas ganimas yra pradžioje čia, prasidančio vadysim potvinio. The environmental activist efforts not only embrace the Nemunas Delta, but also the other 3 aquatic warbler breeding sites in Lithuania, as well as 2 other potential breeding sites across the border in Latvia. Pati svarbiausia Lietuvoje melinių nendrinukių teritorija yra Tyrų pelkė. Joje pagrindinė problema yra, kad stipriai apauga nendrėmis. Ir pagrindinis tikslas be abejo yra išnaikinti ten esančius nendrynus ir atverti arba atstatyti viksvinę atvirą pievą. Kita teritorija yra Tulkiaragės polderio pievos, kurios jau daugiau kaip 20 metų buvo nenaudojamos ir jos didžiąją dalimi apaugia nendrėmis ir šiuo metu teritorija meliniai nendrinukiai nėra tinkama. Čia ko gero yra daugiausiai darbo, nes praktiškai visas polderio pievas reikia labai intensyviai kelis metus šienauti, kad išnaikinti ten esančius įsisenėjusius nendrynus. Ir ūkininkai, ir gamtosaugininkai turėtų žengti koja kojon ir neturėtų vienas kitiems labai prieštarauti, nes bet kokiu atveju per dideli prieštaravimai veda į nesėkmę galutiniam tiksle. It is mid-June and the grass is waiting to be cut. But since the Aquatic Warbler's conservation initiative started, farmers have become more concerned about the safety of the bird. Meliniai nendrinukiai daugiausiai gieda viršuj žolės, aukštutinėse žolėse, ant viršūnės kažkur, jeigu būtų nendrės viršūnė, krūmelis kažkoks, jeigu būtų ant viršūnės, niekada negieda labai giliai žolėje. Nebent jau labai būtų stiprus vėjas, tai tada jau ant ją sunku išsilaikyti, tada jau gali iš vidaus žolyno. Va čia va. Buvo pip. Taip, tas su tas pip. Čia dabar gieda tas patinėlis. Patinėlis. Tai patelė niekada praktiškai negieda, patelė daugiausiai čeksi. Bet patelės su patinėliu jinai ryšio daug neturi. Turi tik iš pradžių, nes jinai čia yra poligamas, reiškia, jinai turi kelias pateles. Vienas patinėlis gali turėti. Jis patelėm nesirūpina. Teko skaityti, kaip sakė. Patelė visą darbą daro. Ir jaunikliai, ir viena kiaušinius peri, ir jaunikliai sūpina, ir prižiūro paskui, ir nuo pat pradžios iki pat, galima sakyti, galo. Patinėlis tik tai svarbu, dabar jis gina teritoriją. Ir niekada, pavyzdžiui, 2 patinėliai negiegos vienas kitai prie pat kito. Tai jo yra, kaip sakoma, politika valstybė rūpintis, bet nesikišia auginime. Taip. Aišku. Jeigu dabar patinėlis gieda, tada vada tebėra, taip reikia suprasti. Tai kažkur patelė turėtų būti, nebūtinai jinai prie pat, jinai gali būti ir už 50 metrų, ir už 100 va jis gieda, va tas patinėlis, va ten tupantis. Galėtų šienauti pradėti, jau. Paprastai reikia paukščiui apie 2 savaitės jis peri kiaušinius, toliau dar 2 savaitės jam reikia jauniklius užauginti, kol galėtų pradėtų skraidyti. Tai galima sakyti, 30 dienų reikia vien tik pačiam auginimui, plus dar kelių dienų reikia, kol jis ten suka lizdą, ten poravimas jis vyksta, dar kelių dienų. Tai galima sakyti, apie 35-40 dienų reikia pilno ciklo, kol nuo pat atsiradimo į pievą iki jauniklių saugaus jau skraidimo. Tas saugus periodas, tai jeigu būna, tai priklauso kokia situacija būna pievoje grįžus pavasarį.
The aquatic warbler breeds twice per season. In order to protect both broods, the mowing should be started in mid-August when the second brood has fledged. Na, norint prie visko eina prisitaikyti ir prisitaikėm. Teko dalį ariamos žemės apsėti žolynais, intensyviau šienauti tose vietovėse, sakysim, 2 kartus šienauti, kur nėra jųjų. Tenka pastebėti, ten daugiau aukštesnės biški vietos, čia jau aukščiau kylant, ten ir kultūrinė pieva yra su kultūriniam pievom, tai mes bandom tas išnaudoti. This is one of the more elevated plots in Shisha where the aquatic warbler does not breed. If they are mowed during the breeding season, the brood will be destroyed. If they are mowed later, the grass will not be any good for animal feeding, and the farmers will suffer losses. Is there a possible solution? This year we don't pay any penny to any farmer. But this year we can offer that we mow the area, so they don't have to invest fuel and tractor and all these things. So we do it for them for free. But if you restrict mowing here, the farmers will abandon the land and will stop mowing in principle here, which would be abandonment of the field, and our warblers will be gone. Which is even worse than if we would mow early, because some at least can have a chance. And I think this is a very good example that there are places where traditional nature conservation approach, restricting approach, or preventing nature from human is not working. The International Aquatic Warbler Conservation Team is holding its annual meeting in the Nemunas Delta this year. They have much to discuss since the latest data shows that the global population of the aquatic warbler is in steep decline, not only in Lithuania, but also in other parts of Europe. We have one last breeding site of this bird in Germany, yes, which is, by the way, very similar to that one we are standing in right now. And we also had this bird throughout northern Germany, and probably tens of thousands of birds 100 years ago. So we know from the experience of the project in Poland in the last years that really good management of the breeding habitats gives the bird a chance to recover. In places like the Nemunas Delta, where the land is privately owned, good management of the breeding habitats means 3 main things: economic initiatives for the landowners, cooperation between the environmental activists and the farmers, and education. When I was here and I knew there's a nest in the meadow, and I saw that the farmers are going to mow around here, I was going to them and giving them the book about aquatic warbler, and we were trying to convince them not to mow this area. And maybe, yeah, of course it was quite an emotional thing for me, since I spent so much time in trying to find these nests, and I knew how few there are and how important it is that they all survive. And of course it was hard to see them just being mown. Two nests of the aquatic warbler were found 2 years in a row in this particular plot. It is mid-August now. The second brood has fledged, and it is now time to mow the meadow. But even now, it is better to be watchful. Daugumai patys pabėga, nelaukia, kol dalgis priartės, bet jeigu matom, kad nubėga, yra galimybė, išlipam sustoję ir juos pagazdinę, jie pabėga į kitą lauką, jis jau nebe kaip pašaras yra kitai gamybai. Jau sausas, sakysime, sausas pašaras, sausa priemonė gaminti kurui, kuro granulėm pagrinde. Ir yra dar katilinė viena rulonais kūrenama, jeigu pageidaus bus pristatyta.
Selling the overgrown late moon grass to biofuel producers is one of the ideas proposed by the environmental activists. But for this idea to be economically viable, it still needs to be supported by political resolutions. Environmental activists are sure that the introduction of sound agricultural and environmental protection measures may help the aquatic warbler recover and flourish side by side. But it is more important to understand that this little bird has a unique function and role in maintaining the overall ecosystem. If we lose it, the fragile balance of nature will be upset. And in this sense, the protection and preservation of the aquatic warbler is equally important for farmers, environmental activists, and the rest of us.